tada aš supratau, kad, blemba, aš atrodo savo tikslą lyg ir pasiekiau, bet kodėl aš nesijaučiu laiminga. Tarsi, kas yra ne taip, kodėl aš nepatinku savo veidrodį, nes atrodo padariau tai, ko aš ir norėjau. Bet kodėl? Sveiki visi, pirmasis New Crush podcastas ir tikrai neatsitiktinumas, kad Laura yra pirmoji mūsų viešnia, kadangi jinai buvo vienas iš mūsų crushų socialiniuose tinkluose. Tai Laura, tavo rezume Instagram yra labai gerai, manau, tave apibūdina. Motyvacija, grožis ir fitnesas. Kaip tu pati save pristatai žmonėm? Taip, aš būnu kaip sporto trenerė. Socialiniuose tinkluose užsiemu sporto programų, sporto video kelimais. Žmonių motivacija, visą laiką rašau motyvacinius postus, tai jeigu taip sutrumpintai, tai tiesiog žmogus susijęs su sportu ir fitnesu. Ir iš tiesų pažiūrėjusi tave socialiniuose tinkluose, atrodo, kad tu visą laiką motyvuota, visą laiką pasitikinti savimi, visada pilna energijos. Bet juk taip nebuvo visada, ar ne? Ir aš skaičiau tavo istoriją, kuri yra iš tiesų labai įdomi, gal tu galėtum šiek tiek papasakoti? Taip, tai iš tikrųjų aš ne visada buvau tokia motyvuota, tokia faina, kaip čia visiems atrodo, ir dabar dar nesu tobula, nes tokių nebūna, bet kitas dalykas, tai mano istorija iš tikrųjų pakankamai ilga, bet aš sutrumpinsiu. Visą gyvenimą pradėsiu nuo to, jog sportavau. Tai būdavo kažkoks, tarkim, pradėjau nuo sportinių šokių, po to salės tinklinis, lengvoji atletika, plaukimas, žodžiu, tikrai daug ką esu išbandžius, bet tai nebuvo taip kaip dabar, kad aš, reguliariai sportuoju ten sporto salėje, sveikai maitinuos, ne, aš tiesiog tai dariau savo malonumui, kas man patiko, važinėjau riedučiais visą laiką aktyviai, bet po to supratau, kad man kažkas yra ne taip, nes man ir dėl figūros, aš pradėjau tada domėtis, kas kaip veikia, o pavyzdžiui, nes tikrai norėjau ir gražiau atrodyti, kaip dabar visos nori dailiau, gražiau, fainiau. Ir tuo metu nebuvau aš labai laiminga, nes nepatikau savo veidrodį, bet tuo metu galbūt apie tai tiek daug ir negalvojau. Po to sužinojau, kad eina netgi iš pažįstamų rato kelios replikos, jog jo, ten Laura stambi, dar kažkas, aš pakankamai skausmingai tai priemu, nes šiaip esu pakankamai jautrus žmogus. Dabar galbūt ta oda yra šiek tiek storesnė, bet tuo metu man buvo, wow, ta prasme, negi taip gali apie mane kalbėti. Ir aš atrodo visą laiką jaučiu sveika, viskas okei. Ir tuo metu informacijos internete nebuvo tiek daug, kiek yra dabar. Ir aš galvojau, jog pernelyg didelis sporto kiekis, valgymas mažais kiekiais yra žiauriai geras dalykas. Ir tuo metu aš, kad kuo greičiau pasiekti savo tikslo, kaip visi, neriam stačia galva, aš taip ir pasinėriau. Aš pradėjau sportuoti 7 kartus per savaitę, tai būdavo bėgimas po 10 km valandą per dieną, ir dar su svoriais, žodžiu, toks tragiškas savęs alinimas, kas iš tikrųjų man šiuo metu atrodo kažkoks kosmosas ir kaip aš tą sugebėjau padaryti, bet tai buvo. Ir po to, aš sulieknėjau iki šakaliuko, kai iš manęs liko tiesiog šakalys ir keli raumenukai, kaip aš sakau. Tada aš supratau, kad, blemba, aš atrodo savo tikslą lyg ir pasiekiau, bet kodėl aš nesijaučiu laiminga. Tarsi, kas yra ne taip, kodėl aš nepatinku savo veidrodį, nes atrodo padariau tai, ko aš ir norėjau. Bet kodėl? Kodėl, jeigu tavo buvo toks tikslas, ar ne, numesti svorį? Ir tu galvoji, kad tave tai padarys laiminga? Jo, aš galvojau, kad aš jausiuosi laiminga, visiems tiem, kurie kalbėjo už nugaros, aš parodysiu, kad aš vis dėlto nesu tokia jau stambi ar ten kažkas. Bet aš visiškai nesijaučiu laiminga, nes aš neturėjau jėgų, aš būdavau visą laiką pavargus, nieko nenori, viskas kaip ir atrodo, tą salę velkiesi, tik tai tam, nes tau reikia, nes tu nori būti plona. Po to pradėjau daugiau domėtis, kam čia reikalas. Tada galiausiai palaipsniui, jeigu taip įsivažiavus, tai aš pradėjau normaliai valgyti, treniruotis nebebuvo tokios, kad po 2 per dieną ir ten 7 kartus per savaitę palaipsniui įsivažiavau. Tada pamačiau pokyčius, kad ir kūnas grįžta į normales, tarsi aš nebuvau pernelyg liekna, tada ir formos atsirado, daugiau domėjausi būtent fitnesu. Ir tada prasidėjo visas tos varžybos ir čia neišsiplėsiu, bet esmė tokia, kad visą gyvenimą tikrai nebuvau žiauriai motyvuota, žiauriai faina, žiauriai laiminga ir viskas buvo ne taip paprasta iš tikrųjų. Būtent dėl to aš neseniai pradėjau daugiau kelti nuotraukų, kaip aš atrodžiau, pavyzdžiui, seniau. Ir kad tikrai niekada nebuvau visą gyvenimą tokia ten tobulai kažkokia gražina. Ir dabar nesupačiučiu. Esmė tokia, kad tikrai keliu žmonėm rodau, kad viskas įmanoma, viskas padaroma. Ir tikrai sulaukiu nemažai žinučių, blemba, sako, mano sudėjimas toks panašus į tavo, reiškia, aš tikrai galiu, ačiū, žinai, dabar susimsiu pradėjus. Tai va, tas žiauriai džiugina, kad atrodo vis dėlto aš nesusienom kalbos. Keliu kažkam, jiem įdomu, jiem gerai, jiem teikia naudos.
fitnesas buvo ta sporto šaka, kuri būtent tau ir suteikė to pasitikėjimo savim? Aš sakyčiau, kad taip, nes sakau, esu išbandžius tikrai nemažai tų sporto šakų, bet kai atradau sporto salę, man tie svoriai iš pradžių galbūt nebuvo kažkas, nes aš nežinau, ką aš dariau pradžioje, bet sakau, būdavo netgi atini sporto salę, atsineši telefoną, įsijungi kokį nors pilateso video arba ten preso pratimus jo ir kaip durnelė kažkur kampe ten žiūri, bandai kažką kopijuoti, kažką daryti, bet tai buvo tai, kad aš tą patį galėjau daryti ir namie, iš esmės. Bet aš tiesiog įsivaizdavau, aš einu į salę, aš kažką darau, aš siekiu ten formų, kaip ir taip turi būti, bet ne, bet kažkaip po to pradėjau įsivažiavau su svoriais, su kažkuo, žiūriu, o tas pasibandai ir kažkaip įtraukė. Apie varžybas tuo metu net negalvojau. O kaip nusprendėjai po to, kad jau, kaip pasakyti, užtektinai gavai pasitikėjimo savim, kad galvoji, gal visai aš sudalyvaučiau? Man salėje žmonės sakydavo, jog, va, Laura, pas tave visai formas, visai galėtum, kodėl nedalyvauk varžybose. Ir tikrai ilgą laiką, aš kelis metus jam sakydavau, ne, tikrai, aš varžybose, noriu jūs juokauti. Tarsi, kaip tai gali būti tikrai nesąmonė, ne man, nenorėsiu. Ir po to kažkaip pagavau save, atrodo, sėdžiu ir galvoju, gal man tikrai tos varžybos visai nieko, tarsi gal tikrai pabandyti, nes kodėl aš sportuoju, galbūt aš noriu daugiau, žinai, tai kažkaip pagalvojau gerai, pabandysiu išruoštis tom varžybom. Iš tikrųjų apie pasiekmes tas, kad reikės lipti ant scenos su bikiniu prieš visus, aš kažkaip net nemaščiau. Aš tuo metu tiesiog norėjau, gerai pasirodyti, kad man smagu, padarysiu kažką iš savo kūno, išspausiu. Po to visos tas baimės, aišku, atėjo ir buvo tikrai baisu, nes vis tiek minė žmonių. Man va čia aš norėjau klausti, kaip su bikiniu ant scenos, iš kur ta drąsa? Tai tuo metu atrodo iš tikrųjų, kad aš prisimenu, mano pirmas varžybos, pirmas sezonas iš vis buvo kažkas, aš ten skraidžiau, dabar net neprisimenu, kaip vyko, tiesiog atsimenu aš ant scenos, aš sukuosi, man kažkas rėkia, Laura ranka, kažkas, žodžiu, nesmė tai, bet jo, buvo iš tikrųjų baisu, bet kai save perlipi, po kurio laiko su ta praktika, su visu ta drąsa įgauni jos, iš tikrųjų. Po to, kai jau pradėjai sportuoti fitnesą, tau pradėjo sektis, ar lygiai grečiai ir keitėsi tavo pasitikėjimas savimi? Nesakyčiau, kad lygiai grečiai visai, nes pasitikėjimas savim iš viso, jisai vis dar pas mane nėra kažkoks auksinis, aš vis dar tikrai turiu tokių netobulumų ir ką norėčiau pakeisti, bet mes visą laiką žmonės, mes norim kažką pakeisti. Aš tiesiog visą gyvenimą turėjau labai didelį palaikymą iš šeimos. Kai aš pradėjau tuos visus sportus, tai pas mane sportuojančių draugų iš viso nebuvo. Aš tuo metu netgi nemažas mano draugų ratas ir atkrito, nes kažkaip keliai pasisuko skirtingai. Man iš tikrųjų tas ir buvo sunkus laikotarpis, kai aš galvojau, kad netgi draugų nelabai liko, nes jie visi domėjosi visai kitais dalykais, aš kitais, tai aš kaip ir likau viena, bet iš kitos pusės turėjau šeimos palaikymą, tai palaipsniui įsisuko ir kai pradėjau sukti sporto srityje, atsirado ir naujas pažintis, nauji draugai, kurie to pačiu užsiema. Paprasčiausiai su laiku, su praktika, tas pasitikėjimas jisai vis tiek didėja, lygiai tas pats ir scenoje, bet pavyzdžiui, tu su praktika, su kiekvienom varžybom vis labiau savim pasitiki, geriau jautiesi ir ypatingai, jeigu sekasi varžybose turbūt. Jeigu sekasi, tai aišku, tada dar geriau. Bet net kai nesiseka, aš tikrai ne iš tų žmonių, kurie ten sudalyvavo, nepasisekė, viskas ne man. Ne, aš tiesiog dalyvausiu, sieksiu, kol man pavyks, kol išeis. Toks yra mano tikslas ir aš jo pasieksiu. Tai stengiuosi daryti tai, ką galiu. Aš manau, kad daugelis žmonių save lygina su kitais. Ir jie dažnai labai sumaišo įkvėpimą, kai žiūri kitą žmogų, su palyginimu. Ir tiesiog tu, kai lygini, jautiesi blogai, nes tu galvoji, o jau aš tai niekada nebūsiu tokia kaip Laura, tokia kaip tas, kaip anas ir panašiai. Tu pati lygini save su kitais žmonėm. Mes iš tikrųjų per daug galvojam apie tai, ką pagalvos kiti, nes šiaip gyvenam juk savo. Ir su tuo aš ypač anksčiau labai stipriai susidurdavau, aš visą laiką turėjau mintise, blemba Laura, ką pagalvos kiti, ką pasakys, bet grinai, tikrai būdavo ir žiauriai parindavus. Daug ko bijojau imtis vien todėl, nes bijojau, kad ką pagalvos kiti, bet kai perlipi šitą dalyką ir suvokiu, kad vis dėlto mes gyvenam dėl savęs, ne dėl kitų, viskas apsiverčia ir tiesiog gyventi tam pažymiai paprašiau. Tai aš paprasčiausiai turiu pasirinkusi, pavyzdžiui, žvaigždę, į kurią aš galbūt norėčiau lygiuotis, tarkim, man patinka jos video, dar kažkas, bet aš paprasčiausiai stengiuosi save tobulinti ir judėti link to, ką daro, tarkim, jinai. O ne lygiuotis ir bandyti kopijuoti, po to parintis, gal aš ne taip atrodo, man ten to trūksta to, nes iš tikrųjų, jeigu pradedi lygintis, tada visas progresas griūna, visa tavo nuotaika pastoviai būna bloga, nes tu nesi kaip kažkas, tai kitų nuomonė neturėtų būti tokia svarbi, kaip visi galvoja, kad ką pasakys kiti.
po kiek laiko sportuojant, tu sugalvojai, kad galbūt būtų naudinga tais patarimais pasidalinti ir savo socialiniuose tinkluose? Po kiek laiko? Net nežinau, gal tai buvo praėję keli metai. Aš tiksliai nepasakysiu, nes aš šitos socialinius tinklus įlindau. Aš visą laiką turėjau tą Instagramą, atsimenu, nuo mažų dienų, bet ten tikrai nieko aš labai nekeldavau. Tai buvo, tas buitinės nuotraukos, ten mano kažkoks selfis, dar ten kažkas. Bet taip, kad rašyti va tos atgrinai motyvacinius postus, kažką, tai, gal keli metai su sportu buvo. Ir tada aš net negalvojau, kad tai išaugs į kažką, kad žmonės tikrai norės iš manęs ir video, ir daugiau. Tuo metu tiesiog kažkaip įkėliau porą tokių sportinių postų. Tada pradėjo man rašyti, fainai, šaunuolė, kad sportuoji, žinai, smagu. Tada papaustinau keletą video su treniruotėm. Žmonės irgi pradėjo, sako, fainai, gal galėtum daugiau kelti, įdomu, aš va čia pabandžiau salėje, man patiko, viskas labai fainai. Aš galvoju, geras, tai žmonėms patinka, žmonėms įdomu. Ir kažkaip taip įsivažiavo iki dabar, kad jau normaliai treniruotės filmuoju ir tas programas motyvacinės žmonėms rašau, kad ir iš tikrųjų tas susidomėjimas labai didelis, aš nesitikėjau ir dabar ypač pagavo pagreitį, labai auga, aš nežinau kaip ir kodėl, bet tiesiog dabar aš pasinėrus ten visus 100%, kad atrodo net dienoj per mažai valandų, žinai, kad viskas suspėt. Tai kažkaip įsivažiavo netikėtai. Ir kaip tu jautėsi, kai vieną dieną visi matėm, kai garsiausia Lietuvos moteris Agnė Jagelevičiūtė įkelia nuotrauką, įkelia tavo profilį ir sako, va čia tai yra pavyzdys, kaip galima suderinti fitnesą, grožį, skonį viename. Blemba, aš tą dieną aš kažkaip net nesureagavau iš pradžių, nes tiesiog man kažkas, ten Agnė kažką pasidalino, ten postus kažką, įsijungiu Instagramą, žiūriu. Ir taip žiūriu, galvoju, kaip, kas, tarsi, kodėl ir tiesiog tuo metu emocijų buvo labai daug, nes nesupratau, nes ir žmonės man tai masiškai pasidalino, jeigu vis tiek žinomas žmogus. Tai čia buvo netikėta, jaučiau, sakau, kaip panašiai kaip varžybų dieną, žodžiu, skraidau, nesuprantu, kas vyksta, bet čia buvo fainai, iš tikrųjų smagu. Nes tave seka ir daugiau garsių moterų, aš pasižiūrėjau, kad ir Julija Žižė ir va tokios moteris, smagu sulaukti tokią pripažinimą. Smagu, ta prasme, iš tikrųjų džiaugies, galvoju, blemba, gal iš tikrųjų visai aš čia nieko gerai varau, turiu omeny, kad viskas okei, ta prasme, į tą pusę, žodžiu, kad jeigu žmonės pastebi, jiems patinka, įvertina tai, ką darau, tai čia geriausias įvertinimas man. Bet aš manau, tai yra vis tiek rezultatas to tavo tokio sunkaus darbo kiekvieną dieną, nes tu tikrai labai dažnai dirbi ne tik prie sporto, bet ir prie socialinių tinklų tos sklaidos. Tas reikalauja, laiko tikrai reikalauja ir tas postus parašyti, video sufilmuoti, sumontuoti, nuotraukas padaryti, suredaguoti, tikrai būna, pasiskiriam, pavyzdžiui, netgi su draugu savo, tarkim, vieną dieną per savaitę, kada mes tikrai važiuosim, ten viską sufilmuosim, sufotografuosim, nes negali kiekvieną dieną to daryti, nes nespėjai paprasčiausiai darbai ir taip toliau. Bet tikrai paskiri ten vos ne bent kartą į savaitę, kad viską normaliai susifilmuoti. Tada ten sėdi vakarais, aš naktim, jeigu neinu miegoti, tai redaguoji tas nuotraukas. Žodžiu, iš tikrųjų daug darbo, postus pasirašai, pasistengi, kad tikrai žmonėms būtų kažkokia nauda, ne tai, kad aš įkėliau nuotrauką ir va, žiūrėkit, aš graži, faina, o kas iš to? Tai realiai tau dabar socialiniai tinklai tapo toks savotiškai kaip darbas, tu planuoji savo darbo dieną? Darbo dieną planuoju, ne. Šiaip darbas mano yra pagrindinis su klientais, ta prasme mes ir susirašinėjame taip toliau, bet šiaip socialiniai tinklai ten, sakau, darbo įdedu labai daug. Visi tie nuotraukų filmavimai, redagavimai, video kelimai, žodžiu, tikrai užima daug darbo per dieną, kas iš tikrųjų atrodo žiūri lengva čia. Kėliau video, čia man porą minučių, parašiau ten visi eikit pasportuoti ir tuo užsibaigė, bet ne. Čia iš tikrųjų daug darbo reikalaujantis dalykas, nes, sakau, būna vakare, guli lovai, galvoju, gerai, Laura, tau nesmiega, davai parašyk postą. Ir parašyk kokius 3 postus, ten pasirašai idėjas. Čia po to sėdi su tais video, sukeli nuotraukas, suredaguoji, sudėlioji, pasirašai keliom dienom būna į priekį, nes tikrai, žinai, kad dirbsi, negalėsi įkelti, nebus ką, žinai, o žmonės norės, nes, bet sakau, būna neįkeli ilgiau ir jau pradeda šį, sako, gal galėtum įkelti treniruočių video, man pasibaigė idėjas. Aš sakau, gerai, bus, viskas, tai padarysim. Žodžiu, šiaip jo, darbas, bet aš jo neskaitau tokiu kaip darbu, nes man kaip ir pramoga, bet kaip ir žmonėms nauda, man nauda, visiems smagu, gerai, visi. Nes tu darai tai, kas tau patinka. Būtent, aš dėl to vis tai, kad sakau, darbas turi tau nešti džiaugsmą ir laimę ir ramu būti širdį, kad tu tai darai. Tai aš ačiū Dievui pataikiau ir jaučiuosi gerai darydama, ką darau. Vienam tavo interviu aš skaičiau, kad nejauti poreikia daryti cheat meals. Tai aš pati prisipažinsiu, kai paskaičiau tą, galvoju, oho,
čia jinai turi tokią stiprią valią, pavyzdžiui, aš jos visiškai neturiu, tai aš galvojau, tai jau čia ne man, jau man tada nepavyktų taip, kaip Laurai ten, žinai, laikytis. Anksčiau buvo dėl tų cheat mealų, kol aš nepradėjau varžybų ir taip toliau, tai dabar aš bent jau kartą per savaitę tai tikrai pasidarau tokį gerą cheat mealą ir tikrai tas poreikis saldumynam ar ten kažkokiem nesikiem produktam, tai dabar jau atsirado. Anksčiau galbūt jis tikrai netoks buvo, bet sakau, su varžybom tai atsiranda ir tas poreikis ir tų cheat mealų tikrai nereikia vengti, nes jie nieko blogo tau nepadarys. Tik tai geriausia, ką gali, tai dar tau ir smegenis atsistatys. Cheat mealas nėra toks blogas dalykas. Šiaip, jis reikalingas žmogui vis tiek, nenori, tu turi pamaitinti tas smegenis, nes, tarkim, tikrai merginos pradeda laikytis dietų, pradeda žiūrėti tą mitybą. Nu gerai, tu išsilaikai mėnesį, o kas bus po to? Nes žmonės labai dažnai smerkia, net nebūtinai dėl cheat mealsų, nes cheat mealsas tai dažnai tu jį kažkaip integruoji į savo savaitę, sakai, gerai, ten sekmadienis bus mano cheat mealsas. Bet būna ir taip, kad žmonėm tiesiog blogas, ten penktadienis, bloga nuotaika, viskas blogai einasi, dzin suvalgysiu aš tą šokoladą, tada jau suvalgiu šokoladą, tai ir savo leisiu. Ir taip, ir po to save tiek dėl to grauži, kad visą savaitgalis tada būna cheat mealų tampa ir tiesiog pameti tą motivaciją ir sunku ją susigrąžinti po to. Tai dėl to ir sakau, reikėtų stengtis, kad taip neatsitiktų, jeigu paslydot, pamirškit, bet tiesiog tada sekančią dieną reikėtų stengtis jau kaip įmanoma švariau, kad tiesiog grįžti režimą, pasiplanuoji vėl sekantį cheat mealą, tiesiog, kad, sakau, svarbiausia neleisti, kad tai užsitęstų diena iš dienos, nes tada tikrai ir užsikabliuosi ir negalėsi ir svarbiausia paslydai, gerai, eik toliau, pasidaryk viską toliau, kaip turėjai, kaip planavai. Ir svarbiausia yra negraužti savęs, nes kai pradedi graužti, tada yra blogiausia. Tiesiog reikia susitaikyti ir iš pat pradžių žinoti, kad tikrai tai bus, tikrai nebus viskas gražu, auksas, gėlytės ir bus visko, bet tom gyvenimas yra žavus, kad tu gali patirti įvairių dalykų, nes jeigu viskas būtų gražu, mes nežinotume, kas yra blogai, kad ir kaip banaliai tai skambėtų, aš net sakydama jaučiu, kad banalu, bet čia tiesa. Čia yra tiesa, čia yra visiška tiesa. Nes tavo vienas pasakymas ir buvo, kad tikrai vienas kažkoks paslydimas nesugadins visų darbo rezultatų. Ir čia tiesa, kaip tu gali vieną kartą blogai suvalgęs sugadinti metų darbą. Taip nebūna. Čia tikrai nieko blogo neatsitiks, jeigu suvalgys tą torto gabaliuką, kurio seniai norėjai. Tai lygiai taip pat, kaip sakoma, jog vienas geras maistas nepadarys tavęs kažkuo, kaip ir vienas blogas ir iki tau nieko nesugadins. Tai dėl to tikrai būna dažnai, ypač merginos pas mane labai mėgsta panikuoti, tarkim, suvalgė vieną kartą kažką ne taip ir viskas. Man jau rezultatai sugadinti, jau aš galiu viską mesti, jau kam aš čia pradėjau. Ne velnio, paprasčiausiai sakau, paslydai, susitvarkiai, eini toliau. Nieko neatsitiks nuo vieno karto tikrai. Tai pasakyk, sakėm, suvalgai torto gabaliuką kartą. Taip, iš tikrųjų, tai saldumynų nesu mėgėja, bet kokią pizzą tai niekad neatsilaikysiu, jau užuodžiu ir man viskas, jau tiesiog rankos dreba, noriu, negaliu. Žodžiu, tai jo. Šiaip leidžiu, aišku, tai prasme viskas su protu, tas balansas, tai turi būti ir jis reikalingas žmogui. Be mitybos, be pastovių treniruočių rezultatų nebus ir jeigu tikisi, jog per porą treniruočių kažkas pasikeis, tai tikrai taip nebus. Čia reikia daug darbo įdėti, tai iš tikrųjų. Žiūrint į tavo profilį, kartais atrodo, kad jau tau tai jokių blogų dienų nebūna. Tu visą laiką su energija, su pasitikėjimu savimi, žinai, ir tiesiog tobulas gyvenimas. Ar taip yra iš tiesų? Aš net jokios klausdama to klausimo nežinau, kad tikrai taip nėra. Jo, visko būna susim kovoji, bet paprasčiausiai, kai ateina ta diena, kai tau nieko nesinori, niekur nenori eiti, tai tiesiog susiemi, sukandi dantis, padarai ir po to jauties daug geriau. Ta diena praeina vis tiek. Praeina, aišku, ir būna ir gera diena, po to vėl bloga, po to vėl gera. Čia gyvenimas, natūralu. Kažkokią discipliną. Svarbu ją turėti. Disciplina iš tikrųjų, jinai padeda tau tikslingai eiti link tikslo. Vis tiek, jeigu tu žinai savo galutinį tašką, tu susidėlioji kelią link jo. Ir tau žymiai yra paprasčiau, negu, tarkim, nežinau, čia galbūt tą suvalgysiu, galbūt tą suvalgysiu, šitas lygis sveikesnis, šitas ne. Tiesiog visą laiką tam tikslui pasiekti reikalingas veiksmų planas. Tai manyčiau, kad tokiu atveju reikėtų paprasčiausiai susirasti draugę arba draugą, kuris sportuotų kartu, kuris laikytųsi tos pačios sveikos mitybos kartu su tavim, nes tikrai dviese eiti link tikslo yra daug lengviau negu tai daryti vienam, nes ypač kai tu nesipratęs, nesusidūręs su sportu, tau atrodo lyg aš čia vienas tam kelyje, o kai turi palaikymą visai kitas reikalas. Tai jeigu negali pasisamdyti trenerio, tai bent jau susirasti su kuo kartu tai daryti. Galbūt tai yra šeimos narys, nebūtinai draugas. Svarbu kažkokią asmenį, su kuriuo tu jaustumės gerai, kuris tave palaikytų.
Aš manau, kad tiesiog, velniop, pamirškit kitus, susikoncentruokit į save, į savo artimus, savo draugus galiausiai. Vienam savo postą tu sakai, kad tavo tiesiog graži nuotrauka Instagram'e tikrai neprivers žmonių eiti ir staiga keisti visą savo gyvenimą. Nes jie dažnai nori labai greitų rezultatų. Bet pati sakei, kad stebuklų nebūna. Taip, nebūna ir tų rezultatų greitų nebus, nes sakau, man tas labai keista, kad iš kur atėjo tas dalykas, kad aš per porą treniruočių pasikeisiu. Nežinau, iš kur jisai atėjo, bet žmonės tikrai turi nerealių lūkesčių. Visas marketingas rėkia, kad išgerkit čia kažką per porą savaičių, jūs tapsit žiauriai gražiai, žiauriai liekni ir taip toliau. Ir žmonės iš tikrųjų susidaro tokią nuomonę, nes jie niekada nėra susidūrę su sportu ir kaip iš tikrųjų yra sunku pakeisti savo išvaizdą. Ir tai tikrai netrunka 2 dienas ar ten kelias savaitės, tai didelis pastovus darbas. Ir susilaukiu nemažai žinučių, kad čia net neseniai buvo, aš uždaviau klausimą, žodžiu, žmonės kažkaip ten, neprisimenu, bet žodžiu, pradėjo rašyti, kad Laura, aš sportuoju 2 savaitės, 3 savaitės ir nematau jokių rezultatų, ką aš darau ne taip. Aš sėdžiu, galvoju, gerai, tu 3 metus nieko nedarai, į salę nuėjai duok dievę 5 kartus ir tu tikiesi, kad tu būsi kaip nulipus nuo žurnalo viršelio ir man tiesiog atrodo smegenys neapsiverčia, iš kur tokie net netikri lūkesčiai. Tarsi, kaip tu gali tikėtis, kad per porą dienų tu pasikeisi. Tai žmonės ir jie nuoširdžiai pergyvena, kad aš žiauriai kažką blogai darau, jeigu man realiai po 2 treniruočių aš nesikeičiu. Tu tiki to posakiu, kad jokie geri dalykai nevyksta komforto zonoje? Jo, aš tikiu, nes jeigu mes liksim ten, kur esam, tai mes niekada nepasieksim tų savo tikslų, nes jeigu tarkim, tu kiekvieną dieną gyveni, darai tą patį, tu jauties komfortabiliai. Tarkim, tu turi tikslą kažką pasiekti daugiau. Tai kaip tu nepakeitęs savo dabartinio gyvenimo ar ten kažkokio įpročio galiausiai, kad ir tos mitybos, tu kažko pasieksi. Tu negali. Tiesiog jeigu tu nekeisi savo gyvenimo, nekeisi savo veiksmų plano, tai nepasieksi, o jį pakeisti dažnai žmonės bijo, nes atrodo, išeisiu iš komforto, čia vėl tie patys, ką kiti pagalvos, kas dar kažką. Tikrai pradėjau, būtent kaip tie žmonės sako, aš šitoj stadijai, tai aš jau tikrai nieko negaliu padaryti, nes jau aš tikrai nepasikeisiu. Iš tikrųjų visada galima, tiesiog reikia noro ir mažiau dėmesio kreipimo į kitus. Tai. Dažniausiai išeini iš komforto zonos, padarai tą, ko kažkada galbūt visą laiką norėjai pabandyti ir padaryti ir man atrodo, tada žmonėms šiek tiek suteikia tokį lašelį pasitikėjimo. Būtent, nes atrodo, blemba, gal aš iš tikrųjų galiu, ko aš čia parinus tiek, man irgi, aš net čia eidama bijojau eiti, nes galvoju. Mes abi esam, tarp kitko, dabar visiškai ne komforto zonai, bet kodėl ne, ar ne? Tarsi, mums tai suteikia, tu po to kažkaip gal įgauni tokios kitos energijos kažkokios. Ir netgi iš karto, netgi pusvalandis po to atrodo, blemba, taigi gerai, man čia iš karto reikia eiti, ko aš čia bijojau, ko aš čia nejau. Aišku, sekantį kartą tu vėl pradedi galvoti, blemba, gal čia nereikia, gal čia ką, bet kažkaip perlipi, galvoji, Laura, susimk, padaryk, tu dar po to pasidžiaugsi, kad atėjai vis dėlto ir padarytai. Grinai tas reikia lipti, reikia daryti ir tada žymiai bus smagiau gyventi. Nes kitaip, man atrodo, ta komforto zona, jeigu tu joje tik ir lieki, tu gali būti po 10 metų pažiūrėti, tu joje tik tai ir buvai ir jinai bus labai nekomfortiška. Žinai, jinai tada bus labai nekomfortiška, tad tu suks ir galvoji, aš tiek norėjau padaryti ir aš nieko dėl to nepadariau. Būtent. Tai daug geriau bandyti ir daryti. Aišku. Na ir pabaigai, manau, mes aptarėme labai daug įvairių temų, bet manau labai yra svarbu žmonėm, kurie šiuo metu jaučiasi taip, kaip tu jautėsi prieš daug metų. Jie nepasitikė savimi, yra pasimetę, nežino, ką daryti. Koks būtų tavo patarimas jiem? Tai būtų labai paprastas dalykas. Paprasčiausiai pamirškit kitus. Jūs gyvenate dėl savęs, darykit tai dėl savęs, darykit galiausiai dėl žmonių, su kuriais jūs jaučiatės gerai. Ir netgi jeigu, pavyzdžiui, tas tikslas nebūtinai yra sporte, bet aplamai, kad ir ko besiektumėt, susiraskit žmogų, kuris tai išmano, jeigu patiems nedrąsu, pasikonsultuokit su juo, pradėkit siekti savo svajonių, darykit, neklausykit kitų ir būkit laimingi. Šaunu, ačiū labai, kad dalyvauji mūsų pirmam podcaste ir dar pasakyk mūsų sekėjams, kurie tave gali rasti. Taip, tai mane galite rasti Instagram'e, Stalenkevičiūtė, ir Facebook'e turiu savo sportinį puslapį ir privatų, aišku, puslapį, bet geriau susisiekit per Fitness Athlete Laura Stalenkevičiūtė. Mes sudėsime linkus, kas žiūrite šitą video YouTube'e, Facebook'e, rasite, galėsite tiesiog eiti į Lauros profilius. Ačiū tau už pokalbį. Ačiū tau labai, buvo smagu.
Never let them tell you you can't do it. Hard times, but you're gonna get through it. I promise you, cause I've been there. Got up and I put my mind to it. They told me no, but I told them yes. And I used to feel all alone, so depressed, but I fought back, now I smile again. If I ever fail, I'ma just try again.